Labas rytas, mėly prekiautojai, šiandien su jumis Gintautas Vaškevičius ir kalbame apie sausio 16 naujienas ir įvykius. Na, tai reiktų paminėti, kad šiandien bene svarbiausios naujienos vėl bus iš Britanijos ir tai bus pradžioj karniai kalba 11.15, o vėliau 11.30 išeis Britanijos infliacijos rodikliai. Na, JAV bus paskelbta Federalinio rezervų banko rusvai gelsvoja knyga, įvairios ataskaitų pluoštas ir tuo turbūt reiktų apsiriboti šiandieną. Na, tiesą naktį mes dar matysime iš Australijos vartotojų infliacijos lūkesčius bei Japonijos banko vadovo Haruhiko Kurodos pasisakymą, kuris, na, standartiškai ir tradiciškai bando visada šiek tiek pasilpninti jie. Kągi, grįžtam prie grafiko, na ir daugelis gali tik spėlioti, kaip turėtų elgtis šiuo metu euras. Viena vertus smulkiam dieniam grafike mes matome savotišką augimo tendenciją ir netgi dugnuose, tai yra dabartiniuose dugnuose, matome besiformuojantį dvigubą dugną, kas mums signalizuoja apie kainos galimą grįžimą ties 1.1450. Na, o jeigu žiūrėsime savaitinį, mes aiškiai matome krintančią tendenciją ir sakyti, kad daug gali paaugti euras, arba būtų labai pernelyg drąsų. Na, realiausias scenarijus turbūt grįžimas prie 1.1450, o po to vėl galbūt kaina gali nujudėti žemyn. USD JPY valiutinė pora vakar neblogai ūgtelėjo, na ir tas augimas, aišku, inicijuotas S&P 500 ir Dow Jones indekso augimu, kurie, na, nors ir nebuvo solidus, tačiau buvo aiškiai matomi ir tai turbūt nulėmė šių valiutinių porų, na, šių, sakykime, indeksų augimo, augimas pats nulėmė USD JPY valiutinės poros augimą. Ar galime tikėtis šiandieną, na, aišku, vėlgi daug kas priklausys nuo pačių indeksų, na, ir 10 metų obligacijų pelningumas irgi reikėtų paminėti, kad jisai irgi šiek tiek ūktelėjo. Svaras vakarykštė tą svarbi diena, na, išėjo labai įdomiai, kaina faktiškai liko ten, kur ir buvo, na, aš asmeniškai iš esmės to ir tikėjausi, tiesa, galbūt buvo kiek netikėta, kad dar prieš skelbiant dėl Brexit balsavimo, svaras labai stipriai buvo nusileidę žemyn, tiesa, po paskelbimo svaras kaip tik ūktelė, ir ūktelė netiek mažai, apie 200 punktų, na, prieš tai 200 nukrito, po to paskelbė naujieną, 200 pakilo, na ir aišku, analitikai tuo puolė aiškinti, kad problema tame, kad didėja tikimybė, kad Britai gali paskelbti naują referendumą, didėja tikimybė, kad gali būti atidėtas pats Brexitas, nors iš esmės ES kaip tik minėjo, kad Brexito jie negalėtų atidėti, nebent, na, įvyktų kai kokie permainos Britanijos politikoje, na, kaip pavyzdys, iš ankstiniai rinkimai arba tas pats naujas referendumas dėl išstojimo iš Europos Sąjungos. Tiesa, pastarasis pagal apklausos duomenys rodo, kad Britai jau tada nebeturėtų išstoti iš Europos Sąjungos. Na ir žvelgiant iš tos situacijos, matome, kad Teresos May net ir didelė persvara, tai yra 230 balsų pralaimėjimas, kol kas svarui didelių rūpešių bent jau laikinai nekelia. Tiesa, investicijų tokiais, na, balsavimas tikrai Britai artimiausių metų nepritrauks ir aišku, per ekonominius rodiklius mes artimiausių metų vis tik tai pamatysime tas neigiamas pasiekmes to Brexito, kuris, na, tęsiasi arba kuris bandomas yra. Aišku, išstojimas be sutarties Britam turbūt yra pats blogiausias dalykas, koks ir galėtų būti. Na, o euras GBP savo ruoštų juda toliau žemyn ir jeigu mes kalbėjome kažkada apie štai šį plaktuką, kad jo vizija ir idėja yra kritimui, tai mes dabar labai aiškiai matome, kad net ir blogos naujienos nieko tam netrukdo ir galim sakyti svaro verti tik tai kelią ir euras GBP krinta ir toliau juda link 0.88. Na, tiesą pasakius, aišku, pirmas tikslas, kuris galbūt galėjo būti, jis buvo vakar pasiektas, tai 0.89, tačiau, manyčiau, tuo kaina gali neapsiriboti ir veikiausiai mes pamatysime ir žemesnės kainas, tai yra 0.88, matyti šiais metais, manyčiau, kad visai realu, ypač, kad, na, žinant, kad Britanijos tam tikra situacija gerėja ir lūkesčiai dėl Brexito taip pat. USD CHF, čia doleris taip pat ūktelėjo, na, kaip ir daugelio valiutų atžvilgių vakar, ne, tiesa, Kanados atžvilgių dolerių paaugti nepavyko, atsinaujinus vėl nedideliam naftos kainų augimui. Na, vakar kaina nors ir nesolidžiai, tačiau porą dolerių ūktelėjo, galim sakyti, nuo 50
ties maždaug 60 centų, ūktelėjo dabartinė kaina jau yra 52,45. Na ir tas vėl atsinaujinęs naftos kainos nedidelis augimas nulėmė tai, kad USD Kanados doleris taip pat nučiuožė žemyn. Ar galėtų kristi? Aš manyčiau taip, ši valiutinė pora vis tik dabar po spaudimu ir kol mes nematysime bet kokio naftos kainos realesnio pakritimo, to veikiausiai ir šuoliuko į viršų mes tikėtis negalime. Na, o esant naftos kainai panašiose ribose, doleris, manau, šiek tiek turėtų pravaždinėti Kanados doleris, kurios naujienos, bent jau ekonominiai rodikliai yra šiuo metu truputį geresni. Australijos doleris vakar sustojo, galima sakyti, augimas ir nors ir buvo dienos metu tiek ir aukštesnių, tiek ir žemesnių neatidarimo kaina, tačiau augimas yra sustojęs, kas pasakytina ir apie Naujosios Zelandijos dolerį. Na, išsikvėpė, manoma, kad vis tik tai tos viltis ir lūkesčiai tarp derybų Trumpo ir Ksipingo kol kas yra truputį neadekvačios ir pasigirsta vis nuomonių, kad šios valiutinės poros gali artimiausiu metu prarasti savo pozicijas ir pasilpnėti. Na, o auksas savo ruoštų kol kas konsoliduojasi ties 1290 riba ir, kaip matome, tai yra bandymo šturmuoti tą 1300 psichologinę ribą. Tiesa, šturmui pavykus, veikiausiai sekantis tikslas būtų netgi 1350. Na, o nepavykus, mes kainą greitai pamatytume ties 1267. Spėlioti, kaip bus, yra gana sudėtinga, kadangi akcijų rinkos nerodo aiškaus augimo ir tai, aišku, dėl to sunkiausia yra nuspėti, kaipgi elgsis investuotojai ir ar pirks jie tą auksą ar ne. Nors, aišku, daugiau šansų turbūt visada yra į pirkimo pusę. Metų pradžioj auksas dažniausiai yra linkęs aukti. Euras jena vakar faktiškai be didesnių pokyčių, nors kaina judėjo į vairias pusės. Na ir čia turbūt reiktų paminėti ir Vokietijos indekso nežymų susitraukimą, nors kaina dienos ir atsidarė daug aukščiau. Tiesa, dieną pabaigė, galima sakyti, atidarimo kainos atžvilgių minusė ir šiandieną matome jau po atidarimo šiek tiek kaina susitraukė. Na, o pabaigai kriptovaliutų pirkėjai kol kas netrodo labai ryštingi ir apyvartos vėl mažos, kaina stabilizavosi ties 3500-3600 riba ir kol mes matome tokią situaciją, čia turbūt daug ką ir nepapasakosiu. Kągi, tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.